bloedensie. Ik heb ons geleid, van die zoete verbalijsten. Kaip viską pamiršt, nenoriu labai, atrodyt silpnai man gaila. Aš žinau, vis tiek tavim tikiu. Aš žinau, nežinai, tavęs nieką nepamiršiu. Ramiau nepyki. Aš stengsiuos gyvent, man laikas padės. Taip sako visi nelengva. Aš žinau, vis tiek tavim tikiu. Aš žinau, nežinai, tavęs nieką nepamiršiu. Brangus draugai, negailėkit ovacijų. Kuklus zuikiai, tokie kaip pirmą kartą pasibučiavę. Fainuoliai. Monika Liu, tu tokia laiminga juos žiūrėdama, ar ne? Džiaugiesi? Mes labai visi kartu džiaugiamės. Kolegos, ponai ir ponios, visi. Ar jums patiko? Monik net ištirpo, klausyk. Aš susileidau kėdėje absoliučiai. Kaip tu jautiesi, papasakai? Aš visų pajėgumų bandau išjungti empatiją. Kai jūs dainavote eilutę, tavęs niekad nepamiršiu, aš patikėjau, kad jūs niekada vienas kito nepamiršit. Ir kad ir kuris eitumėt... O. Tiesa? Tiesa. Čia tiesa. Ir kad ir kuris eitumėt toliau, manau, kad vienas kitą ateisit palaikyti. Ir jų emocija tarpusavio yra tai, ką žmonės nori matyti. Ar ne taip? Tai yra tikra... Tai yra nuo širdų, tai yra paprasta, tai yra... Gerai, Monik, kuris? Faina, kad tu jos kartu čia dabar sutokė jau, bet... Aš eičiau su Dominiku. Su Dominiku. Ačiū tau, Monik, labai. Donatėlė. Iš tiesų, šis atvejs yra visiškai išskirtinis ir meilė Liu su šiuo duetu yra išskirtinis atvejs. Jūs abu ir Monika sėdi daugiau negu muzika. Muzika viso labo kažkokiam penktam plane. Pirmiausia, žmogiškasis faktorius, va dėl ko mano akimis, stebint jūs, įvyksta kažkokia tai nereali chemija. Aš nesuprantu, kas vyksta. Ir aš džiaugiuosi taip už jūs, jūs esat būtent pas tą mokytą, pas kurią jūs ir norėtų ateiti, kuris jūs įkvėpė daugiausiai. Nes būtent dėl to stebint jūs, nu aš negaliu paaiškinti, koks yra momentas, nu bet jūs nerealus. Jūs esat nuostabus. Čia kaip skruzdėlynas didžiulis miške ir jūs dviese kažkur tai atsiskyrėt. Ir jūs nuostabus. Jūs tikit tuo, ką darot ir labai džiugiuosiu žmonių kaliu. Labai labai. Sveikinu. Vaikus duetas. Ačiū, Donatai. O kuriuo tiki labiau truputėlį? Jie yra neišskiriami. Tikriausiai, jeigu būtų galimybė Leonui, jeigu būtų Leonas, tikriausiai jis laužytų taisyklės ir darytų duetą. Bet tokios, matyt, galimybės nėra. Aš kažkodėl tai simpatizuoju labai Elizabetai, manau, kad jie
to paties rango, bet Elizabeta jaučiu, kad jinai jau pasiruošus keliauti į finalus. Tikrai pasiruošus. Ačiū, Donatai. Justinai, apibendrinkite, prašau. Ačiū jums ir aš eičiau su Elizabeta. Ačiū, Justinai. Ar dar yra ką pridurti, Monikaliu? Aš tik noriu pasakyti, kad šitie du žmonės yra... Aš nesuprantu, kas atsitiko. Aš šią naktį, 5 ryto, aš atsibundu akis, stačios ir spėkite, apie ką aš galvoju. Aš galvoju apie Dominiką ir apie Elizabetą. Ir tada aš taiga pajutau tokį didžiulį dėkingumą, nes aš jaučiuosi, kad šitam... Gerai. Aš nežinau, kas šiemet atsitiko, bet aš esu tokia dėkinga, kad aš turiu šitos du žmonės, kad aš juos ne tai, kad turiu savo komandai, bet kad aš su jais susitikau gyvenime. Ir čia yra absoliučiai tiesa. Aš esu labai labai laiminga. Ir čia nėra jokios dvikovos. Šitie du žmonės man yra tokie išskirtiniai ir tokie stiprus ir tokie ypatingi. Aš visų pirma esu jiems dėkinga, kad jie mane pasirinko kaip savo kažkokią mokytoją. Bet jie patapo mano draugais, mes esame ribetos, mes sėdėm studijoje kartu ant sofos, mes visus apkalbinėjom, mes iš visų žvengiam, mes su Dominiku mes naktim žinutėmis susirašinėjom video. Jūs man esate tokie svarbus. Yra tiesiog taip, labai paprasta, tai yra vienas žmogus, su kuriuo aš eisiu į arenas, yra kitas žmogus, su kuriuo aš eisiu sėdėti studiją ir rašinė dainas, nes aš kitaip negaliu, nes širdis tą šaukia. Tiesiog šią dieną gal į arenas... Labai paprasta, aš eisiu areną su žmogum, kuris truputį dar yra ilgiau užsiemantis muziką. Vien dėl to, bet su Dominiko aš išeinu į studiją kurti muzikos ir rašinėti dainą, ir daryti duetą, ir filmuoti videoklipą, su Elizabeta aš dabar einu į sekantį etapą. Ponios ir ponai, skelbiam šioje dvikovoje, kaip nugalėtoja Elizabeta.